proto pemza. Vakar mane aplankė didžiulė laimė važiuoti taksi, kurį vairavo Valdas Karklelis. Wow. Geras. Ar čia tas bičas, kuris dainuoja dviratų? Ne, čia yra daug sexier bičas. Taip. Povilas turbūt gali daugiau papasakot, nes jisai suvokė tą gravitaciją to įvykio. Gravitaciją suvokiau jau pamatęs programėlį, kas atvažiuoja, bet net nepatikėjau. Bet kai vidury kelionės gavau vizitinę kortelę kompozitoriaus, tai buvau... Wow, tu turi Valdo Karklelio kontaktus. Taip. Holy shit, Povilai. Taip. Jis nori atgaivinti karjerą ir aš sakiau, kad labai to lauksiu. Lamba, mes dabar per nuotolį, nu, taip norėčiau paliesti tave iš tikrųjų, bet dėja. Šiaip, kur kas svarbesnis klausimas yra, kur tu per karantiną važinėjai, Povilai? Stau, mamą. Neturiu ką pasakyti. Ir viskas. Su jumis sveikinasi Proto Pemza, laida, kurios repertuaras krapšto jūsų ausis į teisingą pusę. Šiandienos smegenų kabarete kartu su manimis suksis šaunusis šiaurės Lietuvos emigrantas Vilius. Labas. Dailusis hantelių ir metalo entuziastas Aivaras. Labas. Internacionalinis intelekto ūkininkas Tomas. Labą dieną. Ir aš, vietinės reikšmės Povilas. Kas, manot, dabar yra kiečiausiai klyną kalanti technologija šiuo metu? Skiepai, žinoma, nes su jais mikroschemas leidžia į žmonių smegenis ir valdo Bilas Geitsas. Tu jau gavai vieną, matas. Man atrodo, kad bus turbūt kažkokie vokiški kūjai arba balnų gamintojai, ne? Aš sakyčiau tikriausiai, kad gebėjimas paleisti bet kokį objektą iš šitos planetos laukan. Kaip įsivaizduojat tos technologijos, ką paminėjot, arba dalykai, kaip jūs atrodys, pavyzdžiui, po, nežinau, 66 metų? Man atrodo, kad kūjis yra jau tobulas. Nežinau, ką galima geriau padaryti. Ištobulinta forma. Nežinau, jeigu technologija, kurią paleidžiam objektus į kosmosą, tai manau, bus neįtikėtinai kitokia. Ta prasme, jų dabar, ką gerbiamas Elonas Tuskas daro su savo SpaceX'u, tai manau, šiam 6 metai bus kažkas labai didelio. Aš tai labai tikiuosi, da prieš mirtį pamatyti, kada bus išrastas liftas in kosmosą. Nereikės raketų. Tikriausiai spėsi, nes Japonai, man rods, yra lyg ir užsiemę šituo dalyku. Bent jau planas kažkoks yra, nes tai sumažina kaštus iškelimo į kosmosą. Taip. Kosmiškai. Taip. Gerai, leiskite atskleisti, kas paskatino paklausti šio klausimo. Tai 19 ir 20 amžiaus sandoroje gyveno du oficialiai neišsilavinę, 11 klasių atrodė pakankama, niekada nežinoti broliai, kurie jaunystėj leido savo miesto juodaodžių bendruomeniai laikraštį pavadinimu Pleputis. Jie buvo verslininkai bandytojai, merkė rankas į leidybos, į dviračių verslą, o lengvi skraidantys objektai buvo tik laiko ir sėkmingo verslo pelno investicija. 1896 metų pabaigoje sklandytojas vokietis Otto Lilientalis įsilipo į savo sklandytuvą, padarė kelis sėkmingus skrydžius, bet paskutiniu jų metu baisiai nesigavo ir jis žuvo. Ir šitas įvykis taip sukrėtė mano minėtus brolius, kad... Nu, nesigavo. Nesigavo. Mažiau pavykė skrydis. Daug mažiau. Tai šita žutis taip sukrėtė mano paminėtus brolius, kad hobis lengvų skraidančių objektų virto rimtų darbų. Perskaitę visas vietinės bibliotekos knygas apie aviaciją ir pasitelkę Lilientalio skaičiavimus, jie pradėjo daryti bandymus. Ir po 7 metų broliai Raitai, kaip jau turbūt galėjot suprasti, ilgiausia tą dieną atlikto kontroliuoto skrydžio metu nuskrido daugiau negu 250 metrų per minutę. Tai jau galit suprasti, apie ką bus šiandienos epizodas. Apie single vyrus? Single neišsilavinusius vyrus. Ne, šiandienos tema bus mano viena iš mylimiausių apskritai temų, tai bus aviacija. Ir pagvildensim gal artimiau, kas link mūsų vyko tuo metu, kai visa aviacija ir šiaip buvo savo paauglystės metuose, bet nusikelsim į Lietuvą, kad suprastume, kas vyko pas mus. Tai Lietuva apskritai turi aviacijos istoriją kažkokią? Šiandien ir sužinos. Ačiū, Povilai. Gavau viską, ko man reikėjo. 1903 broliai Raitai paskrenda beveik pilną minutę. Tai buvo pirmasis kontroliuojamas žmonių skrydis.
Kas kečiausia buvo, tai buvo pavadinimas tos vietos, kur visą tai įvyko. Vieta vadinasi Kill Devil Hills. Aivaras daug geriau turbūt šitą pasakytų. Gerai, ir tu pasakėjai. O tai kaip čia išsiverstų, ta prasme, kad mūsų neužpultų kalbos komisija, kaip čia reikėtų išsiversti šitą? Velnių žudikų kalvos. O ne žudvelnių kalva? O žudvelnių kalva, jo. Žudvelniškės. Žudvelniškės kalva, jo. Žudvelnėnai. Praėjus maždaug 44 metams, nutrūktgalvis Čekas Jėgeris, kas jau skamba kaip šroto pavadinimas, net nebuvo favoritas pilotuoti naują lėktuvą viename iš bandymų Mohavės dykumoje Kalifornijoje. Pagrindinis pilotas už misiją, kurią tuoj pasakysiu, ką reikėjo padaryti, pagrindinis pilotas paprašė 150 tūkstančių dolerių, kas dabar būtų 1,5 milijono eurų. Bet skrydžių valdymo kontrolė turbūt nelabai norėjo skirti tiek pinigų. Ir čia priejo Čekas ir sutarė, kad tą pačią misiją įvykdys už savo mėnesinę algą ir tai buvo 2500 eurų ekvivalentas. Tai 1,5 milijono versus 2500. Žinai, reikia, kai dėriesi, visada reikia pradėti aukštai, kad galėtum gauti maksimumą. Suveikė strategija. Tai jis sutiko tai padaryti už daug pigiau ir greičiausiai tapo garsiausiu pilotu Amerikoje. 24 metų vyrukas lėktuvu viršijo garso greitį. Čia kelintais metais? Čia yra 1947. Aha. Linksmiausia, kad Čekas Jėgeris, prašau, padarykim tai šoto pavadinimu. Kuris turi viršyti garso greitį. Įdomu tai, kad Čekas Jėgeris dar kartą viršijo garso greitį, kaip paminėjimą padarė, būdamos 89. O su tuo pačiu lėktuvu? Ne. Ar tiesiog sėdėjo keliviniam lainerį? Net nelabai suprato, kas tiesiog pasodino. Dar po 22 metų Richardas Milhausas Nixonas sėdėjo savo kabinete Baltuosiuose rūmuose. Jis nerimavo ir jaudinosi, kad reikės perskaityti liūdną kreipimąsi į tautą. Kreipimasis jau, aišku, buvo paruoštas. Bet kartu su ta tauta jis įstebėjo, kaip grupelė astronautų išsilaipina mėnulį. Skambutis į ramybės bazę ir 1969 metai įėjo į pasaulio ir aviacijos istoriją. Tai pirmasis kontroliuojamas skrydis, garso greičio viršymas, ir Armstrongas pirmasis prisiperdžia į kostiumą mėnulyje. Visas šitas įvyko per 66 metus. O čia šita istorija dėl tam tikrų flatulencijos apraiškų kostiume, čia yra tiesa? Spekuliacija. Spekuliacija. Pirmasis kontroliuojamas skrydis, garso greičio viršijimas ir nusileidimas mėnulyje 66 metai. Tai šitas progresas metais telpa į pilną sąmoningo žmogaus gyvenimą, kas turbūt priverstų aikčioti bet kurį žmogų, kuris savo gyvenimu pataikė į šitą tiekmę progreso. Bet pasiekimo reikšmė, svarba ir genialumas, manau, sunkiai tilptų net į kelias kartas turbūt. Jo, labai greitai ir labai daug. Tai aš šitą istoriją nesistengsiu demistifikuoti piloto profesijos ar papasakot, kaip apskritai veikia tie didžiuliai sunkūs aparatai, kodėl pilotom dažnai neleidžia turėti barzdas, ir ar jie ploja vienas kitam, ar viena kitai, kai nusileidžia. Tai šitų dalykų šiandien nepasakos. Labiau noriu... Šitas paskutinis tai norėčiau, iš tikrųjų. Ko mes čia susirinktų? Tai ploja ar neploja? Paliksiu klausytojo fantazijai. Man atrodo, akademijoje vis tiek mokina. Procedūros dalis yra paplot. Žinodai, kad viskas gerai padaryta. Gal yra jungtukas koks ir užsidega. Kaip mum diržus užsisek, aplos, tai jiem plot. Taip, taip. Paplot. Kad filmų studijoje. Tai šiandien labiau noriu papasakoti apie du 20 amžiaus Lietuvos veikėjus, kurie nėra jau tokie girdėti, kaip Darius ir Gerienas, pavyzdžiui, arba Antanas Gustaitis. Bet jie savo chemtrailą Lietuvos padangiai tikrai paliko ryškų. Šiandienos epizodo šaltiniai yra žurnalas Plienos sparnai. Plieno sparnai. Eiktų, koks geras pavadinimas šiaip. Plieno sparnai. Puikus žurnalas, labai rekomenduoju. Nice, geras pavadinimas. Vienas turi tų atvejų, kai lietuviškas pavadinimas suveikia iš tikrųjų. Kitas šaltinis, kurio labiausiai ir rėmiausi ruoždamasis epizodai, yra Leonardo Pesecko knyga Karo lakūno pasakojimai. Labai linksma knyga ir labai linksmai parašyta apie
Lietuvos aviacijos pradžią ir apie tai, su kokiom problemom susidurdavo lakūnai kiekvieną beveik dieną. Keli Kauno dienos straipsniai, krašto apsaugos ir dar keli tinklalapiai, kurie man padėjo detaliau išpildyti šią istoriją. Po Raitų laimingosios minutės, kas nėra terminas, čia aš tiesiog taip... Laimingosios minutės? Labai dviprasmiškas terminas. Amerika pamatė kitą brolių pusę. Anot Time žurnalo jie padavė į teismą visus išradėjus, visus iki vieno, kurie turėjo bent kažką bendro su patentuotais aviacijos išradimais ar detalėm, kurių buvo Raitų skraidyklėje. Iš pradžių broliai norėjo patentuoti tik tai savo skraidančio aparato vairavimo mechanizmą, bet tada turbūt pasireiškė, kaip smarkiai vienas iš brolių vaikystai buvo gavęs į galvą iš ledo ritulio šaškės. Čia taip iš tikrųjų buvo, net nestojo žmogus į mokytis dėl to. Įsijungė verslumas. Verslumas toks įsijungė, kad broliai užsimanė užpatentuoti ne tik savo mechanizmo vairavimo, bet tokio vairavimo, kurį leidžia tas mechanizmas, idėja. Todėl gavus tokį patentą, jiem priklausytų honorarai už jau egzistuojančius išradimus. Super profit. Steve Jobs likes this. Tai teismas po teismo supykdė labai daug skrendančius aparatus, bandančių pastatyti išradėjų. Tapti skolingų atgalinę datą pasidarė labai, labai realu. Tai teismas po teismo, barnis po barnio, Raitai elgiasi kaip tikri amerikiečiai. Ir bėda yra ta, kad tai atsiliepia aviacijos progresui Amerikoje ir lėktuvų tobulinimo vadžias perima Prancūzija, kuri visą tą laiką buvo tiek pat, o gal net ir labiau pažengus aviacijoje nei Amerika. O tuo metu, už kelių tūkstančių kilometrų, Jonas Mačiulis šventino Šiluvos koplyčią, laukuose ramiai lojo karvės, o paprasti valstiečiai galvas į dangų užversdavo ieškodami ramybės. Bet nebeilgam. Informacija apie iki pirmojo pasaulinio karo skraidžiusius lietuvius yra skurdoka, bet karo metai ir Lietuvos nepriklausomybės paskelbimas davė akstiną kurti valstybinę lėktuvų flotilę. Ar bent jau žmonės, kurie mokėtų skraidyti, nes lėktuvai buvo brangus ir dar tokie nerangus. O ar yra kažkokia informacija žinoma apie oro balionus Lietuvoj, kada šitas prasidėjo? Tikriausiai ir iki lėktuvų, iki aviacijos turėjo būti kažkas. Negali žinot, gal ir nebuvo, pavyzdžiui, gal buvo toks pat atvejis, kai buvo su pageriais Lietuvoje, ne, kai mes peršokom nuo telefono iš karto į mobiliakus ir neturėjom tokio dalyko, kaip pageriai, jie nebuvo populiarus, gal mes neturėjom ir oro balionų. Bet šiaip spėčiau, kad buvo oro balionų. Koks Radvila skraidė tikriausiai savo laiku. Rudasis bombino. The Brown Bomber. Okay. 1919 metais Kaune buvo įkurta karo aviacijos mokykla, kuri atrodė daug žadanti, dėja išbesdėjo tik vieną laidą, bet joje buvo tokių žinomų vardų kaip Antanas Gustaitis, o mokytojavo vienintelis lietuvis, beje, kuris yra baigęs karališkųjų oro pajėgų aviacijos mokyklą, Pranas Hiksa. Pranas Hiksa? Taip. Ar jis nebuvo? Skamba kaip šnipat. Buongiorno. Labą dieną. Pranas Hiksa. Aš esu tikras Lietuva. Tų pačių metų vasarį Lietuva pradėjo savo lėktuvų parko pildymą. Prie Jiezno varinių būdų nusileido bolševikų lėktuvas Sopwith 1,5 Strutter. Paprastumo dėlį pavadinkim jį Strakalu, nes Strutter maždaug taip išverčiau. Strakalu. Baisiai išradėjęs kažkaip nepasitikėjo, ką padarė. Toks, nu, čia bus beta modelis, prototipas. Tai Strakalas suremontuot užtruko tik porą metų. O ir po to jis nematė nei vienos kovos, bet vėliau sužinosim, kaip jis tapo žymiausiu Strakalu Lietuvos istorijoje. Labai greitai į Kauną buvo pristatyti ir nauji valstybės pirkiniai. Vokiški lėktuvai LVG, naujausi kibirai su nuomotais lakūnais, nes savi dar mokyklai. Beje, pirmieji mokytojai karo aviacijos mokyklai buvo vokiečiai, nes jie dar buvo nespėję būt gražinti į Vokietiją ir mes tiesiog neturėjom nei vieno specialisto išskyrus Praną Hiksą, kurie būtų galėję apmokyti jaunos būsimus pilotus. Tai kitaip tariant, pasiliko po pirmo pasaulinio karo. Taip. Tai vokiečiai išaugino patys savo priešininkus, taip išeina, ne? Neturiu priežasčių nesutikti. O ar jie buvo priešininkai? Čia turbūt kitas toks klausimas yra.
Kiek to mažinai oro mūšių, kur lietuvių lakūnai su talželiu. Aš tikiuosi dabar išmokt kažką naujo, sužinot. Kaip sužinosim, daugiau kovos su savim ir su technika buvo, o ne su kažkokiais priešininkais. Bet buvo kovų, buvo. Taip, tai... Sunkiausias priešininkas yra nugalėti save. Bet strimgalviais lietuvių pilotai jau pavasarį dalyvavo žvalgyboje ir kažkiek dalyvavo kovose virš Ukmergės ir Panevėžio. Tai galima sakyti, kad varikliai po truputį šilo. Tai pakalbėkime apie pirmąjį mūsų lietuvių herojų šiandien, Jurgį Dobkevičių. Jurgis Dobkevičius gimė Sankt Peterburge pačioje 20 amžiaus pradžioje. Tėvas Jonas Dobkevičius, žinomas ekonomistas ir politinis veikėjas, studijavo Sankt Peterburgo universitete ir dirbo to paties miesto valstybinėme banke ir caro rūmų raštiniai. Pirmo pasaulinio karo metais Jonas rado naują darbovietę, pradėjo vadovauti prancūzų automobilių ir lėktuvų gamybos ir prekybos bendrovei, kas galimai turėjo įtakos tuo metu paaugliui Jurgiui. 1917 metais įvykęs perversmas Rusijoje suvirpino puikios karjeros pamatus, bolševikai nacionalizavo darbovietę ir kitą metą Jonas Dobkevičius su šeima grįžo į jau nepriklausomą Lietuvą dirbti finansų ministerijoje. Ir jo parašas netgi yra po pirmąją Lietuvos valstybės konstituciją 1922 metų. Rimtas tėvas, rimtas ir sūnus. Jurgis Dobkevičius, dar gyvendamas Sankt Peterburge, mokėsi Petrogrado politechnikos instituto laivų statybos fakultete, kuriame 1909 metais buvo parengti oreivystės kursai. Ir šie kursai laikomi pirmąją aukštąją aviacijos mokyklą Rusijoje. Tai 6 metai po Raitų laimingosios minutės Rusija jau nebe kaip ir neatsilieka ir turi savo aukštąją aviacijos mokyklą. Kurioje beje yra ir lietuvis, ne? Kaip suprantu. Taip. Taip. Reiškia, visas pasaulis labai greit susigrėbė, kai tik tai buvo išrasti lėktuvai, kad čia yra kitas ramstis karyboj, taip. Ar ne? Kad tu jokiais būdais negali leisti sau atsilikti šitoj srityje, jeigu nori nebūt visiškai pralaimėjęs kito karo. Nu, ypač, kai tu esi turbūt imperija, nespėti paskaiti kitas didžiasias kolonijines jėgas tuo metu pasaulyje, tai buvo šiek tiek turbūt mirties nuosprendis geopolitinio tokio įvaizdžio prasme. O kai tu tarp, nu, vėliau galbūt lietuviams, tai buvo ir savotiško tautinio, nacionalinio kažkokio savęs išvedimo į pasaulį klausimas. Nu, nes žiūrėkit, šita tauta gali turėti savo mokyklą, lakūnus ir taip toliau ir panašiai. Reikia spėti su technologijom. Povlai, o tie pirmi lėktuvai, kuriuo momentu buvo sugalvota, kad gali išmest bombą iš lėktuvo? Tai nebuvo bombonė šiaip pačioj pradžioj, ne? Ne, jie buvo daugiau, kai naudoja lėktuvą iš pradžių žvalgybai, tada kažkas į lėktuvą atsineša revolverį ir taip plėtojasi ta mintis, kad galima dar kažką tai daryti tenai. Tai pats bombardas... Sumuštiniai. Tai... Alyvogių. Gal ir buteliuką pasiūrėsiu. Turėjau menį... Karštą rankšlostį. Povilai, turėjau menyje, kad viskas prasidėjo greičiau nuo civilinės dalies iš tiesų, o ne, ne nuo karinės. Ne, kaip tik ne, nuo karinės. Pavyzdžiui, Lietuvoje netgi pačioj pradžioje, jeigu norėjai būti lakūnu, turėjai eiti karo aviaciją. Nebuvo nei mėgėjiškos kažkokios aviacijos, nei sportinės. Nori vairuoti lėktuvą, eini į kariuomenę. Aha. Jurgiai mokslus greitai teko apleisti tam laivų statybos fakultete, nes visi pirmakursiai buvo pašaukti į kariuomenę. Prasidėjo pirmasis pasaulinis karas. Karo metu Jurgis buvo pasiųstas toliau mokytis į Baku jūrų aviacijos mokyklą. Po to grįžo į Sankt Peterburgą, bet jame neužsibuvo. Bolševikų perversmas ir Lietuvos nepriklausomybės atgavimas Dobkevičių šeimą pavadino grįžti į Lietuvą, kur Jurgis kaip savanoris prisijungė prie Lietuvos kariuomenės ir tais pačiais 1919 metais baigė Lietuvos karo aviacijos mokyklą. Įdomu dar pastebėsiu tai, kad į Lietuvą atvykęs Jurgis Dobkevičius, kuris Sankt Peterburge prisistatinėjo kaip Georgijus, jis mokėjo anglų, rusų, prancūzų ir vokiečių kalbas, bet lietuvių vos pakalbėjo. Ir į lietuvių kalbos išmokė mokslo draugai karo aviacijos akademijoje. Visai dažnas reiškinys tuo metu, ne, nes jeigu neklysiu, tai Čiurlionis išmoko lietuvių kalbos tik tai na, po laiko iš savo žmonos. Kaip labai gerai pastebėjo Kauno diena, šalia Jurgio Dobkevičiaus pavardės galima drąsiai ir daug kartų rašyti žodį pirmasis.
1920 metais Jurgis padarė 24 skrydžius už priešalinius, daugiausiai iš visų jaunųjų aviatorių Lietuvos kariuomeniai, ir Lietuvai įkūrus pirmąją karinę eskadrilę, jis tapo jos vadu. Tik priminsiu, kad jam buvo 20 metų. Ir ką padarai pirmą dalyką kaip eskadrilės vadas? Ogi muši rekordus. Jurgis Dobkevičius pirmasis Lietuvoje pasiekė aukščio rekordą. Atvirame lėktuve, daugiau nei 5,5 km aukštyje, Jurgis Dobkevičius net neturėjo deguonės aparato, ką aviatoriai šiaip įvardyja kaip pavojinga avantiūra ir sveikatai pavojinga riba. Tai nežinia, kiek įtakos jaunajam lakūnui turėjo tas deguonės trūkumas, bet jau po poros savaičių jis surengė dar vieną pasirodymą, kuris užtikrino Jurgio kaip viską apskaičiuojančio bebaimo karo lakūno įvaizdį. Taigi vis dar 20-ies Jurgis sėdo į vokišką superstabį planą naikintuvą, kaip teigia aprašymas, ir gruodžio vidury pirmasis Lietuvoje padaro mirties kilpą. Jis pirmasis mūsų aviacijoje išrėtė mirties kilpą. Ši figūra mums dar buvo nežinoma, apie ją tik kalbėdavome. Dobkevičius viską ramiai apgalvojo ir pakėlė su Fokeriu padarė. Už tai buvo nubaustas, nes neprašė viršininkų leidimo. O tai ne Jurgis Kairys ją padarė pirmas? Wrong, Jurgis. Klausimas, mirties kilpą irgi atvirom lėktuvą padarė, ne? Taip. Cool. Ir klasiokai turbūt nežinojo, kaip reaguoti. Jurgis pasirodė kaip ir pirmūnas visą laiką, bet kiaušai buvo tokio didumo, kad greičiausiai vos po šturvalo tilpo. Tai gal buvo didžiausia ir problema, kad dar nebuvo lėktuvų, kurie tiek jėgos turėtų, kad tokio svoro pautus išneštų į viršų. Pasaulyje aviacija buvo tik įgaunanti pagreitį. Suvokimas, kad vidaus degimo variklį galima apkalt sparnais, nušvaksuot šonus ir sodint bebaimis jaunuolis pakilt virš debesų, pasaulį varė iš proto. Tai Dobkevičius nelabai ir atsiliko nuo viso pasaulio. Po karo Kauno aerodrome liko stovėti didelis cepelino angaras, kurį aviatoriai vadino cepelino namu. 1921 metais su draugu pagalba Jurgis Dobkevičius cepelino name pradėjo konstruoti savo sugalvotą lėktuvą. Lietuvos valdžia, nenorėdama atsilikti nuo pasaulio tendencijų ir turėdama saują agresorių iš kaimyninių krypčių, nusprendė investuoti savo lėktuvų parką. Vokiečiam tik pradėjus pasaulinių karų pralaimėjimo tendenciją, karo laimėtojai uždraudė Vokietijai pardavinėti savo lėktuvus ir panašią techniką ir liepė ją tiesiog sunaikinti. Bet nuvarytų traktorių niekas nespragdino, juos išrenka ir vokiečiai slapta pardavinėjo kare naudotus lėktuvus ir jų dalis, kuriuos kitos šalys slapta supirkdavo. Tai neišimtis buvo ir Lietuva. Kažkiek norėjo pirkti, bent 30 turėjo gauti iš vokiečių už okupacijos metu padarytus nuostolius, tai Lietuvos aviaparkas turėjo aukti kaip ant mielių. Žinodamas, kad Lietuvos valdžia norės pirkti pažangius, bet nebrangius lėktuvus, Jurgis ėmėsi naujų brėžinių. Taip per 10 mėnesių atsirado Dobi 2, kurie patraukė pasaulio aviacijos visuomenės dėmesį. Lėktuvas buvo jau dvivietis su Benz varikliu, o technologiniai sprendimai buvo ypač naujoviški. Europai Dobkevičiaus kūriniai buvo laikomi geriausiais tuo metu lėktuvais pagal tai, kokie varikliai ir kokios detalės buvo naudojami juose. Tai yra, iš to, ką pastatei, geriau nepadarytum. Kapkūjis. Ir net neneiksiu, bet buvo labai keista sužinot, kad taip anksti lietuviai šovė į tokios vis dar paauglystėje esančios sferos aukštumas. Tačiau Dobi 2 serinė gamyba dėja neprasidėjo. Porą avarijų privertė atsisakyti tolimesnio tobulinimo, bet 23 metų Jurgis jau pastatęs du lėktuvus, sumušęs aukščio rekordą ir pirmasis Lietuvoje padaręs mirties kilpą, sugalvojo, kad jam trūksta žinių. Žmogus mokosi. Dabar pagalvojo, kad jam trūksta žinių. Paprašė atleidžiamas iš kariuomenės ir išvyko į Paryžių studijuoti aukštojoje aerodinamikos mokykloje. Besimokydamas Paryžiuje, Jurgis net buvo paskirtas Lietuvos olimpinės delegacijos vadovu, jeigu neklystu, 24-ais. Nes pasak šaltinių buvo aktyvus sportininkas, kalbėjo prancūziškai visų pirma puikiai, ir buvo aktyvus sportininkas. Užsiėmė daugelį įvairių sporto šakų ir yra teigiama, kad su Antanu Gustaičiu žaisdavo šachmatais be lentos. Nes turėjo fenomenalią atmintį. O kartą yra gavęs bokso pirštinės dovanų iš Stepono Dariaus. Bet tokių poš berniukų klubas, aš kaip dabar klausausi, tai suprantu, kad toks poš buvo klubas. Prancūziškai ne kiekvienas mokėjo. A, toks elito būrelis. Negaliu pilnai sutikti, nes kai kurie jo mokslo draugai nebuvo nei tokie išsilavinę, nei iš tokių turtingų šeimų ar tokių įžymių šeimų kaip Dobkevičius. Turbūt ir
tiesiog tuo metu, jeigu tai yra dar beauganti kažkokia industrija, beauganti negi kultūra, sakyčiau, tai jie turbūt kažkuria prasme suprato ir jautėsi, kad yra tokio specialaus socialinio darinio arba socialinės grupės atstovai turbūt. Taip. Tai tas galbūt irgi galėjo lemti, kad jie buvo tokie, kaip tu sakai, savo darbo ir savo amato besididžiuojantys berniukai. Turi pasitikėti savim, čia yra darbo reikalavimas. Tu nepakiltai nuo žemės, jeigu tu iškvestionuotai save bet kuriuo momentu. Aš įsivaizduoju, kad šita profesija pritraukia panašaus tipo žmonės ar panašiai vienodo tipažo žmonės, kaip tarkim chirurgai. Tavo darbas yra rizikuot savo gyvybę, nes tie lėktuvai, įsivaizduoju, tai yra tiesiog metalo, medžio ir drobės šmotas, kuris pakyla kažkokiu stebuklingu būdu in viršų, ir jeigu po 20 karto niekas nepagenda ir tu gali be jokių problemų nusileisti, čia yra labai labai sėkminga diena. O jisai, ką, 23 kartus už priešo linijų skrido ir tikriausiai ten škadų pridarė bile kokių, kryžo lyg niekur nieko, mušė rekordą aukščio, realiai ką, 5,5 km aukščio, tai vos kvepuot gali. O jisai dar ten kelių G pagreitį ištverė. 23 du lėktuvo modelio tipus sukūra. Tai, nu ką, nėra neįmanomų dalykų. Aš įsivaizduoju, kad tas hangaras tai buvo reikalingas tam, kad sulaikyt testosteroną vietoj už tai, kad aplikinė šia kaivu šia vaikam barzdos akt pradėjo. Nu jo, toks laikas wild, wild west. To, tam tikrą prasme, turiu. Bet aš įsivaizduoju ir kokia darbo disciplina turi būti, nes tai nėra blogai nušlota gatvė arba prastai iškepti blynai. Čia yra klaidos tau kainuotų gyvybę arba sveikatą bent jau. Tai tas prestižiškumas, kurį turi piloto profesija, kartu atneša ir labai daug pavojų. Tai apie juos yra, apie juos to ir pakalbėsiu. Vienaip ir kitaip, prieš išvažiuodamas studijuoti į Paryžių, Jurgis sugalvojo trečią lėktuvo modelį, kuris tapo pirmoju Lietuvos naikintuvu, Dobit 3. Grįžęs į Kauną tęsė jo konstravimą, kas iš viso užtruko tik pusę metų. Tai jis vos ne per dvigubai greičiau vis lėktuvą sukonstruoja kiekvieną naują. Dobit 3 buvo naikintuvas, taip? Taip, taip. O kokius ginklus tuo metu dėdavo ant lėktuvų, kurie dar kaip ir kaip pati transporto priemonė, jie yra dar, kaip sakant, tokioj labai embrioniniai savotiškai fazijai. Tai ką ten, nu, ragatkių nedėjo turbūt, kad... Jau egzistavo kulkosvaidžiai ir netgi egzistavo kulkosvaidžiai, kurie sugebėjo šaudyti tarp propelerio geleščių. Šitas labai nais. Kas man yra... Čia išradimas, tai yra... Taip, čia kosmosas, nes tu arba gali susišaudyti propelerį visiškai truputį nepataikęs, arba turės puikų ginklą. Tai keistokos formos naikintuvas turėjo BMW variklį ir, kaip teigia vėlesnė spauda, lenkė užsienio lėktuvus bent keleriais metais. Deja, bet pirmojo viešo demonstravimo metu įvyko avarija ir susidėjusios aplinkybės neleido pradėti serijinės gamybos. Vėl. Jurgis atliko bent 600 skrydžių įvairiais lėktuvais. Ir kai tiek daug skraidai ir nors ir esi savo srities profesionalas, vis tiek kažkas turi atsitikti. Beskrisdamas į Sankt Peterburgą su išsijungusiu Dobi 1 varikliu, avariniu būdu Jurgis nusileido prie Zarasų. Pats susiremontavo lėktuvą, bet bekildamas nuo plento, nuslaužė ratą ir teko tiesiog grįžti į Kauną. Pagalvokit, kaip Zarasų rajone žmonėm, kurie nėra matę lėktuvą, turėjo atrodyti visas šitas vaizdas, kai nuo to vieškelio kyla dar nematytas aparatas. Visų pirma, nusileidžia lėktuvas, iš jo išlipo čuvakas, pasiima įrankius, pasiant ant kratų pasikelęs. Iškiai pasikeikia, kad... Ir išskrenda. Nu, bando išskrist ant plento, bet nuslaužė ratą. Tada sulaukia mechaniko iš Kauno, bet tada jau pakyla ir išskrenda namo, atsisakė skrydžio į Sankt Peterburgą. Vieną kartą besileisdamas aerodrome Aleksote, Jurgis yra užkliudęs ūkininko vežimą su šienu, nes jo tiesiog nepamatė. Lėktuvas sudužo, vežimas apvirto, Dobkevičius suslaužė koją. Tai tokių incidentų tikrai buvo. Pavojus dar palyginti jaunoje aviacijoje tykojo kiekvienam skrydyje. Darbo angare vis pakeisdavo gydymasis ligoninėse, todėl niekam nebuvo labai keista, kai Jurgio mama paprašė jo nebeskraidyti bent jau su savo lėktuvais.
Koks disas iš mamos. Ne tai, kad šiaip nustos skraidyt, bet su savo lėktuvais nustos skraidyt. O, die. Mamos beveik klausė, bet 1926 metų birželio 8 prieš išvykdamas dirbti į Škodos gamyklą Prahui, Jurgis sugalvojo dar kartą paskraidyti savo Dobby 3 naikintuvą. Anksti ryte iš namų Donelaičio gatvėj išėjo išlipęs pro langą, kad neprižadintų mamos. Kartu su draugais nukeliavo iki Aleksoto aerodromo, iš kolegos pasiskolino šalmą ir akinius, iš angaro išstūmė Dobby 3 ir sėdėsi lėktuvą pakilo skrydžiui. Paskraidęs kelias minutes turėjo leistis, kaip pasakojo Aleksote buvo aviacijos draugai, jie sakė, kad buvo nedidelis, bet nepatogus vėjas. Jurgis pasuko savo lėktuvą link nusileidimo tako. Jis mūsų nepaklausė. Pasirinko kryptį savaip, pro ąžuolus, tiesiai prieš vėją. Matėme, kad besileidžianti lėktuvą pridengia medžiai. Ir tuoj pat nuėdėjo trenksmas. Iki tos vietos gal buvo puskilometras. Šokome bėgti artyn ir kaip prisartinome, pamatėme, kad ant Jurgio Dobkevičiaus sukniubusi baisėme sielvartą moteris. Motina! Valentina Teplekova Dobkevičienė pabūdėsi tą rytą ir pamačiusi, kad sūnaus nėra namie, iškart suprato, kur jis gali būti ir nukeliavo iki aerodromo. Viskas taip susiklostė, kad ji matė ir avariją ir buvo pati pirma prie savo sūnaus, kuris užkabino ąžuolų viršūnės ir jo lėktuvas sudužo. Jurgis dėjo po kelių valandų ligoninėje mirė. Ir jo, dėja, bet beveik viską apskaičiuojančio bebaimio karo lakūno dienas baigėsi, tais 1926 metais. Tai jam buvo 26. Jei tik Ona Varapickaitė būtų buvus gyva tuo momentu, galbūt. Žolės atnešus. Kviečių želvinų sultim, kaip nors išgydys mūsų herojų. Šiaip labai tokia lengvai romantizuotina istorija, sakyčiau. Žiauriai, nes toks labai Holivudui neatsakyčiau palanki situacija būtų filmą pastatyti tokį super, super jausmingą, tipiškai tokį melodramatišką turbūt ir panašiai. Ale atrodo, okay, 26 mirė, ale kiek jis daug spėjo padaryti per tuos 26 metus? Tris gyvenimus nugyveno. Galima liūdėti dėl to, ko jisai nespėjo padaryti. Panašiai gal taip kaip išminuotojas, ne? Viena klaida. Ir o jeigu 600 skrydžių, viena klaida ant 600 atvejų, nu tai bet kokiam kitam darbe čia būtų labai baisiai gera statistika. Jo, čia istorijos moralas šiek tiek gaunasi visą laiką klausyk mamos, ne? Taip, visiškai jo. Taip. Pakalbėkime apie Leonardą Pesecką, kuris buvo Jurgio Dobkevičiaus klasiokas ir irgi buvo nusipelnęs aviatorius Lietuvos karo aviacijoje. Leonardas gimė netoli Biržų paskutiniais 19 amžiaus metais. Buvo beveik vienmetis su mūsų pirmoju herojumi. Augdamas kaime net negalvojo būti lakūnu, o tuo labiau pirmoju Lietuvos karo aviacijos majoru. Savo prisiminimuose Peseckas aprašė netikėtą karjeros pradžią, kai įstojo į kariuomenę savanoriu ir norėjo būti husaru, kas supaprastinus yra tiesiog raitelis su kardu. Leonardas išjojo į Kauną. Išjojo? Išjojo, taip. Baisa. Leonardas šiaip gavo dovanų nuo sesės ir kardą ir arklį. Ir išjojo į Kauną, kur prisijungė prie husaro būrio ir netrukus jau su užduotim išjojo link fronto. Bolševikų daliniai slinko link Kauno, čia 1919, ir atjojęs netoli Jiezno, Levukas, kaip jį vadino sesuo, pamatė draugiškų pėstininkų būrį, kurie stovėjo kažką apspitę. Mes susirinkę prie aeroplano smulkiai jį apžiūrime. Visi lyg vieno, ir pėstininkai, ir husarai, pirmą kartą uostame lėktuvo kvapą. Stovime taip arti prie skraidančios mašinos. Ir visi kaip vienas jaučiame. Tai brangus ir vertingas, svarbus karo trofėjus. Reikia kuo greičiausiai įvežti tolyn iš čia. Turbūt taip pat jausiuosi pirmą kartą gyvai sutikęs Ingą Valinskienę. Kvapą gniaužiantis momentas ir Leonardui, ir visai Lietuvos aviacijai. Nes tą vakarą lietuviai iš bolševiko atėmė savo pirmąjį lėktuvą. Tą patį lėktuvą, kur minėjau ir pavadinau strakalu, kad būtų lengviau atsiminti. O atsiminti jį tikrai, tikrai reikės.
Tai va, grybų radybų lėktuvą jaunimas pakėlė ir nustumė ant plento. Iki Kauno 45 km. Parsistumsim. Bėda buvo, kad lietuviški vieškeliai, kaip ir minėtasis jaunimas, nebuvo matę lėktuvų. Todėl, anot Pesecko, bent 2 km nupjovėm telefono laidų, nes jautėm, kad lėktuvas svarbesnis laimikis. Ten gal tarp tų kareivių buvo keli tokie, kurie uždarbiavo iš metalo. Čia, žinokit, trukdės šitie kabliai. Aš geriau nukirskim. Šiaip netaip lėktuvas buvo pargabentas į Kauną ir pastatytas Cepelino name. Strakalas angare ilgai dar stovės, bet dienos šviesą dar tikrai išvys. Tais pačiais metais 19-metis Leonardas Peseckas netiesioginio šių žodžių prasme iškeičia kumelę į aviacijos vadovėlius. Pirmoji karo aviacijos mokykla Lietuvoje išleido tik tai vieną laidą, bet joje kartu mokėsi ir Jurgis Dobkevičius, Antanas Gustaitis ir Leonardas Peseckas. Per 8 mėnesius baigė aviacijos mokyklą, vyrukai turėjo ką veikti iš karto. Peseckas karjerą pradėjęs kaip žvalgas, dalyvavo Varėnos geležinkelio stoties bombardavime. Į tą bombardavimą turėjo skristi ir Antanas Gustaitis su žvalgu. Peseckas atsiminimuose pasakojo, kad pakilo skrydžiui, o Gustaičio lėktuvas niekaip nepasirodė. O bombardavimas laukti kaip ir nelabai galėjo. Vėliau grįžęs sužinojo, kad Gustaitis ir žvalgas Šidlauskas į lėktuvą prisikrovė per daug bombų ir tik pakilė tėškis į žemę. Ir kažkokio stebuklo dėka nieks nesprogo ir jie tiesiog išlipo iš lėktuvo. Ar čia pykt, ar džiaugtis iš tai, kad... Čia nepasmūtis tos bombos. Ko mes čia prisipirkom, klausyti? Gerai, kad neskraido. Peseckas visą geležinkelio stoties bombardavimą aprašo, kaip mažas berniukas kalėdom gavęs laidynę. Nenustyksta vietoj, mėto bombos, o pataikęs į priparkuotą garvežį, net šoktelius seną superstą bombonešio sėdinį. Apsisuku albatrozę gero upo pagautas. Bet greit susigriebiu, labai traška medinis grindelis. Jei taip čia linksmisius, dar išlūš apipausi grindų klijuoti ir aš išnešiu pro albatroso dugną. Pasidžiaugsim grįžą. Jaunieji lakūnai dažnai skrisdavo su ypač mažai informacijos apie taikinį arba kaip techniškai elgtis priskridus jį. Noras skraidyti bičiai turėjo daug ir daug daugiau negu praktikos, o didžiausia praktika dažniausiai ateidavo iš incidentų ir kuo daugiau skraidai, tuo daugiau galimybių kažkam nutikti. Leonardas 3 kartus skrido į kovas su Lenkais, kurie Želigovskio atvesti 1920 metais užėmė Vilnių ir jo kraštą. Tų pačių metų lapkričio mėnesį pats savarankiškai atliko savo pirmąjį skrydį, po kurio turėjo praeiti 4 metai skraidimo ir praktikos, kad 6 klases baigęs Levukas iš Vabalinko valsčiaus taptų karo lakūnų Leonardą. Pasiasko prisiminimuose skyrius po skyriaus eina istorijos, kaip kažkas skrydžio metu sprogo, nesuveikė, išsijungė variklis ir panašiai. Apskritai palyginus tą metų techninę Lietuvos ir gal netgi pasaulio aviacijos padėtį ir pilotų meistriškumą ir gal truputį pridėjus sėkmės, nustembi, kiek mažai iš tikrųjų tragiškų incidentų visgi įvyko. Bet įvyko. 1923 metais vyko didelė šventė, vasario 16. Dalyvavo įvairios kariuomenės dalis, pasirodymą turėjo surengti ir aviaciją, kaip tuo metu ir buvo vadinama visas karinės aviacijos skyrius. Buvo užkurti 5 lėktuvai, suplanuota skristi rikiuotėje vieną šalia kito. Pilotai jauni, su metų 2 patirtimi, bet visi džiaugiasi gavę progą paskraidyti. Vesti eskadrilę buvo paskirtas ne kas kitas, o Jurgis Dobkevičius. Ir jau tada jis buvo sukonstravęs savo pirmąjį dobį vienas ir jau buvo toks kietas vyrukas savo skyriui. Peseckas skrido Dobkevičius pašonį. Viskas vyko sklandžiai, 5 ekipažai pakilo į kilometrų aukštį. Kiek paskridus Dobkevičius mostelio ranka, truputį išsiveržė į priekį ir pradėjo linguot lėktuvą į šonus. O tai buvo ženklas išsiskirsti. Vasario mėno nėra saulėtų orų mėno, tai matomumas buvo prastas ir Leonardas, bei išsiskirstant, sekundėj pastebėjo kažkokį objektą šalimais. Tada po kažkokio garso jam pasirodė, kad vanduo užliejo akis ir karšta srovė buvo tokia stipri, kad nuplovė akinius nuo veido. Aplink girdėjo Peseckas braškėjimą ir realiai garsus, kurie nėra susijęs su sėkmingu skrydžiu. Leonardas nieko nematė. Plojimų nesigirdėjo. Leonardas nieko nematė, bandė valytis alyvą nuo akių. Viskas smirdėjo benzinu ir buvo sunku orientuotis erdvėj, bet jis pagaliau nusivalė veidą ir atsimerkė. Tai iš tikrųjų ten alyva buvo tiesiog ant jo veido.
Leonardas nieko nematė, bet kai pagaliau atsimerkė, turbūt pagalvojo, kad gal geriau būtų buvę neatsimerkti. Pamatė, kad tiesiog krenta statmenai žemyn. Kas dar nebuvo blogiausia. Pamatė, kad krenta statmenai žemyn ir priekį, kaip jis rašė, matėsi labai atviras toks vaizdas. Nes ten, kur turėjo būti variklis, jo tiesiog nesimatė. Kas yra, kas nėra labai gerai. Ta prasme, ne tai, kad variklis užgeso, variklio nebebuvo ten, kurį prastai matydavo pilotas. Profesionalumo dėka leitenantas jau tuo metu Peseckas susitvardė, išlygino krentantį lėktuvą, kiek galėjo, ir vienam lauke žnektelėjo ant pilvo. Mudu išsirangėme iš lūžgalių ir po kojomis pajutome žemę, kuri tą akimirksnį atrodė kieta, tvirta ir saugi kaip plieno plokštė. Švelniai, lyg muzika, spragtelėjo portsigaras. Pasitraukę nuo lėktuvo liekanų, užsirūkėme. Tik dabar mane apėmė išgyventa baimė, nes ora pašaliniams mintims laiko nebuvo. Tai bijot pradėjo nusileidęs, realiai. O rado tą variklį paskui? Šiaip noriu pridurti, kad variklis nebuvo visiškai nurautas nuo lėktuvo, jis tiesiog kabėjo neveikintis ant detalių. Nes jeigu variklį nurautų visai, tai tavo lėktuvo svorio centras visiškai pasikeistų, tai tada jau neberūkytum tikrai niekada, arba kiek spėtum iki sudužimo parūkyti, bet ne. Šiaip aš esu linkęs tikėti pilotais. Esat girdėję paskutinius pilotų bendravimus radijų, kur lėktuvas krenta, o bokštelis klausinė ir viskas gerai. Tavo dėka jo. Ir pilotai iki pat sudužimo kalba ramiau negu Marijus Žiedas per LRT dokumentikas. Tai aš taip ir įsivaizduoju Peseską tą dieną. Šiaip kas nutiko, tai du tos šventinės eskadrilės lėktuvai buvo per arti vienas kito ir vienas sparnu, realiai vožė į kito variklį. Kitas lėktuvas irgi beje sėkmingai nusileido, nors irgi ne kažką buvo. Aš norėčiau būti to išventi tarp žiūrovų. O čia taip turėjo būti, čia programos dalis? O šiemet kitaip? O jis turėjo atsarginės kelnės ten kažkur, žiniai. Tai stebėtinai niekas nežuvo. Levukas entai į kartą apgauna mirtį vos daugiau nei dveji metai po savo pirmojo savarankiško skrydžio. Ir kartais atrodo, kad jam tikrai labai sekėsi, bent jau geriau už kai kuriuos kitus. 1926 metais Leonardas stovėjo Aleksoto aerodrome. Nedidelis, bet nepatogus vėjas, pasakė jis ir nulydėjo eskadrilės draugai iki lėktuvo. Pažiūrėjęs į virš aerodromo kelias minutes paskraidžiusi lėktuvą, Leonardas matė, kaip jo draugo sukonstruotas lėktuvas užkliudo žalų viršūnės ir trenkėsi į žemę. Tai Leonardas Peseckas paskolino Jurgiu Dobkevičiui savo šalmą ir akinius paskutiniam jo skrydžiu. Oh, big wow. Sad. Mm. Ten su klaida pasakėjai. Kokia? Jis matė, kaip draugo iš po lėktuvo kyšantys kiaušai kliudė ąžuolą. Sunkus plieniniai kiaušai. Plieniniai kiaušai, va, čia apdovanojimas turėtų būti. Tai ir tada visi suvokė, kokia buvo tikroji Dobio 3 problema, tai buvo balansas kiaušų sunkumui netitaikytas. 1919-40 metais Lietuvos aviacijai vyko 29 mirtinos avarijos. Žuvo 28 pilotai ir 8 žvalgai. Įdomu, kad beveik per pusę šitą statistiką nukirto, kai pilotams ir žvalgams įdavė parašiutus. Toks lengvas pavėluotas sprendimas. Bet, vaikai, ar norite išgirsti dar vieną istoriją, kaip Levukas mirčiai pasakė, nu, aš žinau, gal ne šiandien. Tai 1928 metais, tai Leonardui 28-29, į Kauną atvyko Latvių delegacija ir pulkininkas Indans, latviškai tai reiškia indėnai, paprašė parodomojo skrydžio su iš angaro jo paties išsirinktų lėktuvų. Leonardas tuo metu jau eskadrilės vadas, neseniai pakeltas į kapitonus, turėjo lėktuvą išstumti lauką, apžiūrėt, prabandyt ore ir duoti, kad pulkininkas indėnai jau jo paskraidytų. Labai normali procedūra,
kaip ir tokia, kad žvalgai, o ypač jaunesnieji, nepatyrę, pasiprašo skristi kartu. Vis tiek laisva vieta yra, tai kodėlgi ne. Paseskas sutiko į lėktuvą, kurį mandagiai beje yra pavadinęs savotišku, paimti jauną žvalgą Kazį Šimkų. Kovo mėno, saulė šviečia, variklis gaudžia, Kazys neužknisa, indėnai greičiausiai sužavėti, viskas gerai. Paseckas leidžiasi link aerodromo, lieka 500 metrų, mato, kad negali nusileisti, apsukinėti ratelį reikės ir bandyti leistis iš naujo. Iki žemės 500 metrų. Ir tradiciškai sprogimas. Nu, čia kažkaip jau atsitiktinumui nurašyto negalima. Tikrai Paseckas nieko ten neįkišdavo prieš tos skrydžius. Čia taip, varia vagis. Jo, taip, padarykim, kad įdomiau būtų biškiai. Tai Lietuvoje žodžio sabotažinti nėra, yra pasetskinti. Pasetskinti. Su pasetskinu lėktuvą. Kažkas sprogo motoro viduj. Leonardas sukluso, bet staiga visa jo sėdima vieta nuo kojų aukštyn iki liemens užsidega. Nes mažai problemų. Ir ugnis pradėjo siekti Leonardo veidą. O lėktuvas dar tik kaip ir grįžinėjo link nusileidimo tako. Išlaukti bedegant arba tikėtis, kad degantis kuras užges, buvo pakankamai naivu. Degė rūbai, pirštinės, kojos, viskas degė, žodžiu. Leonardas pradėjo galvoti apie tiesiog šuolį iš lėktuvo. Nes tu degi, tai jis manė, kad aš jau geriau nesudegsiu gyvas, bet aš iššoksiu ir greičiausiai užsimušiu iššokęs iš to lėktuvo. Bet nėra labai daug pasirinkimų, ką dabar galiu daryti. Parašiutų lėktuvose tuo metu nebuvo. Lemtingas momentas, ką daryti. Tuo metu gale sėdėjo Kazys. Aš žiūrėjau atgal aerodromo pusėn, kada aerodromas bus laisvas tupimui. Kai aš atsigryžiau į priekį, labai nusivau pamatęs kapitoną Pesecką, kuris valdė lėktuvą stovėdamas ant dešinio sparno. Pagalvojau, jei jis mane gazino, tai nebijau, bet jei išprotėjo, tai blogiau, nes mano kabinoje nebuvo antrų lėktuvo valdymo vairų. Ar jis fucking degantis išsilipo ant lėktuvo sparno? Taip. Čia mes turim, kolegos, mes čia kalbame apie žmogų, žiūrintį taip toli į ateitį, kad jisai literally išrado sporto šaką, kuri bus praktikuojama turbūt ateinančių 66 metų bėgyje pasaulyje. Tai yra air surfing. What? Čia amazing yra. Nu, kaip be būtų, karščiausias tarpu karo Lietuvos jaunuolis. Leonardas sumojo, kad greičiausiai tuoj sprogs degalų bakas ir reikia kažką daryti. Ir jis... Ar ne? Taip, jis norėjo šokti. Jis realiai norėjo šokti, evakuotis ir realiai Kazį sėkmės. Ir tai sugalvojo, kad reikia kažką... Čia dar blogiau, kad tipo Kazį, ei, nu tai... Aš jau nežinau, gal to ką sugalvosi. Jo, pasižiūrėsim kaip ten. Tai Leonardas sumojo, kad reikia kažką daryti, nes tuoj sprogs degalų bakas. Kad reikia kažką daryti, o ne tik surfint ant lėktuvo sparno, negrįžtamai psichologiškai sutraumuojant jaunąjį žvalgą. Atsisukęs į Kazį, Leonardas pamatė, kad Kazys... Realiai bandė irgi evakuotis jau iš karto. Bandė šoks lauk iš lėktuvo. Screw this. Aš kažkodėl visą šitą istoriją matau kaip Riko ir Morčio epizodą, kur Kazys būtų Morčio šitą. Visiškai. Jisai žiūro Leonardo ir mėgina atkartot tą patį. Jis suprasdu, nu čia... Pasideginėjo kurtkę savo. Tai Leonardas atsisukęs į Šimkų, pamatė, kad Šimkus jau nori irgi lipti lauk. Nes liepsnas atėjo iki jo ir jau karšto darosi ir nelabai yra pasirinkimų, o Paseckas kaip ir pavyzdį jau parodė, ką reiktų daryti. Ir Paseckas tik tai spėjo Šimkui surėkti, kad nešok užsimuši. Savo laimiai Šimkus su rūbais užkibo už lėktuvo detalių ir nesugebėjo evakuotis. Bet išgirdęs Pasecką, Šimkus atsisuka į jį, išsinarplėjo iš tos įstrigimo situacijos, išlipo iš savo vietos, perlipo per bortą ir užlipo ant kairio sparno. What? O Latviai ten, nu, į to angaro stovi žiūro. Pulkininkas indėnai. Kam tie lietuviai skraido?
Varom iš čia greičiau. Pas mus kita apmokina. Dabar turiu sustoti ir paklausti. Ar ekranizaciją į Pesecką vaidintų Harrisonas Fordas? Rikas Sančiasas. Ekranizacija. Jaunasis žvalgas Kazys Šimkus ant kairio sparno. Kapitonas Leonardas Peseckas ant dešinio. Juos skiria degantis lėktuvas. Lemba, aš taip ir matau tą beach, tokią roko muzikėlę. Ne. Jie vienas kito net nelabai matė, nes buvo liepsna per vidurį. Leonardas jausmas, kad lėktuvas lėtėjo, nes yra per stačių kampų, metėsi į sparną priekį ir pasikabino visų svorių, kad nulenktų lėktuvo nosį žemyn. Savotiškasis lėktuvas jau kaip ir išsilygino, bet Leonardui reikia grįžti į buvusią padėtį, kad jie nepikiruotų žemyn kaip tavo klasiokino longboardo. Jo, visiškai analogiška situacija. Viso laviravimo metu Leonardas žiūrėjo į benzino baką ir galvojo, ar jau dabar jis įsprogs. O dabar. Aerodromas artėjo, bakas kaista, kazė nesimato, bet matosi kas kita. Viltis išsigelbėti gyviems. Arba bent gyvam. Pagrindinė mintis lemiamais momentais buvo šokti pasitaikius progai. Proga nepasitaikė, aišku, nes lėktuvas skrenda per greitai, todėl Leonardas priėmė sprendimą leistis kartu su lėktuvu. Pamenat, kai skrendat lėktuvu, sėdit patogiai prie lango, leidžiatės ir vis laukiat, kada jau pasieksit nusileidimo taką? Ir tas artėjimas prie asfalto toks truputį jaudinantis, ne? Tai čia panašiai tik visiškai kitaip. Sėdi nepatogiai prie lango, o ant sparno, viskas dega, senokai jau ir kazį matėjai. Tikiesi, kad nepametėjai kažkur pakeliui, bet kaip ir nėra laiko dairytis, nes žemė artėjo. Nuoga patirtis tokia. Kaip rašo atsiminimuose, pajutęs trenksmą, Leonardas pagalvojo tik tai vieną. Jei lėktuvas neužgrius, viskas bus gerai. Po smūgio prabudo ir pajuto, kaip jį kažkas traukė tolyn nuo degėsių. Sprogo benzino bakas. Jaunasis žvalgas Šimkus nuo sparno nusirideno kelios sekundės po Leonardo, gyvas ir sveikas. Peseckas staugė iš skausmo, jį ant neštuvų nešė žmonės, nepagalvojo, kad drabužiai pilni žaryjų ir kad jis toliau dega. Tai jisai gal per daug reikia, kad jam porcigarą kas nors atneštų. Taip. Tai gal dabar parūkyt nori, Leonardai. Bet trys švirkštai morfijaus, trys savaitės ligoniai, suviniotam kaip mumija ir Leonardas Peseckas išgyveno dar vieną lėktuvo katastrofą. Wow. Tai va, jei kažkam klausimai, kodėl plojimų reikia? Nusileidus. Ir tik, kad priminčiau, ko nereikėjo pamiršti, tai tas savotiškas lėktuvas, kurį jie ir parskrendė iki žemės, buvo tas pats iš bolševikų perimtas trakalas, kurį 1919 metais Peseckas pamatė laukose prie Jiezno. Tas pats, kurį parsivežė per... Taip. Geras. Tai jeigu aš teisingai suprantu, įmanoma lėktuvą nugaidint į apačią, stovint ant jo sparnų ir tų savo svorių reguliuojant jo aukštį? Matomai taip. Na. Ir jie išgarsėjo, šiaip jie net visam pasaulyje išgarsėjo, nes niekas nebuvo tokio bairio, netyčia padarė. Kas galėjo imtis tokios užduoties, tipo, davai užsilipa man sparnų padegę lėktuvą, ne. Tai ar nemanot, kad Peseckas yra tikras strakalas? Oh. He's the real strutter. Tas tikrasis pusantro, ne? Taip, dėl to, nes Šimkus pusė buvo. Taip. Mysleiminta. Taip, tai čia yra Leonardo Pesecko amazing story. Balls of steel. Tikrai taip. O kaip jo gyvenimas baigėsi? Jis kilo toliau karjeros laiptais kariuomeniai, vėliau po antro pasaulinio karo emigravo į užsienį ir paskutinė jo statelė buvo Čikaga, kur jis ir numirė, man atrodo, 80-metį. Wow. Bet dar spėjo parašyti puikią knygą Karlo Kūno prisiminimą. Wow, verta skaitymo, nes šiaip atrodo, tikrai, kad taip. Insane, ta prasme, taip, bravo, taip, aš ploju atsistojęs Leonardui. Fucking hell. Ten gal 50 skyrių ir kiekvienam skyriui, o tada užgeso variklį. Aina savo, kokia istorija. Labai kontrastas toks didelis su pirmuoju herojum ir šiuo. Labai toks, nu,
dvi skirtingos monetos pusės, tokios romantiškos ir pavojingos profesijos. Bet ta pati Prano Hiksos mokykla? Prano Hiksa. Wow, šiaip tai tikrai amazing. Taip, tai turim tokių veikėjų, nereikia jų ieškoti nei už Atlanto, nei per kur, nei kažkur turim. Kelintą kartą klausantis istorijas apie žmonės iš mūsų šalies, labai liūdna matyti, kad tiek skurdu ekranizacijų. Visiškai. šitais klausimais. Netflix'o miniseries, 6 serijos, žinai, visą bildą. Visiškai, eina. Nu čia... Kuris e-mailą parašys, tai į Netflix'ą tada. Aš jau įpusėjau draftą atsiūrėjau. Ai, tai su Radvilom jau baigė, ne? Nu, dabar castingo stadija. Ar bus Ramūnas Rudokas šitame? Tu, Povilai, tu Kazį Šimkų nori paimti. Mortis net savo paties fantaziją. Dėmesio. Svarbus pranešimas. Įsiklausę jūs ir savo balsus nusprendėme parsiduoti. Tiesa, ne bet kam kitam, mylimieji klausytojai, o būtent jums. Trumpai drūtai, mūsų Proto Pemzos Patreonas jau čia. Jei jaučiate potraukį pasakyti mums ačiū valiutos kalba, jau galite tai padaryti. Legaliai! Paruošti kiekvieną epizodą kainuoja mums daug laiko ir norėtumėm juos skirti daugiau. Tad jūsų parama, tiek piniginė, tiek žodinė, mums nuoširdžiai svarbi. Netolimoje ateityje planuojame papildomų atrakcijų Patreonams, bet pradedame paprastai. Finansinis ačiū tiesiog, už kurį gausite mūsų padėkas. Turinys lieka nemokamas visiems, tačiau tik mūsų Patreono mylėtojai galės jaustis prisidėję prie Lietuvos pemzinimo. Ačiū! Tai galim visi ačiū pasakyti. Ačiū. Dėkui. Ačiū. Geriausi komentarai. Numeris 3. Gerbiami protpemzai, ar nesvarstote savo podcastų papildyti vaizdinę medžiagą? TI nuostabiojoje šiaurės miestelio studijoje įsirengti filmavimo kamerą. Milda iš sporto salės? Nu tai dėl to ir launčinam Patreoną, mums reikia nusipirkti state of the art visą aparatūrą. Tik jau ne iš šiaurės miestelio turbūt būsim. Taip, tai reikėtų tikriausiai ir Mildai ir visiems kitiems pasakyti, kad šiaurės miestelio studija bent jau laikinai tikriausiai, ne, yra uždaryta renovacijai. Ir nes valoma po mūsų jo 7 epizodų ir 6 įrašyti tenai. Tikrai taip. Intensyviai vedinama. Tikrai taip ir, na, dėl tam tikro susidariusio teisės saugos pavojos yra daryta. jo, reikia išsišvedinti gerokai tenai, tikrai. Aš dar neturiu to paplūdimio kūno, tai, o kaip žinoma, aš turiu papildomą dar prievolę. O kiek tau reikia, Povilai? O epizodai skaičiuosim, ar... Jo, valandom. Ar sezonai skaičiuosim, iš tikrųjų. Bet tai tavogi Anthony Kiedis. Tai tada plaukus pasakyti. Mid-40s Anthony Kiedis, žinai. Su Iggy Popo. Milda, labai ačiū už klausimą. Logistiniais sumetimais negalim išpildyti šito labai šiaip tai rimto noro, nes aš taip pračiau būsiu labai nuostabi fantazija kažkieno akysia, aha, sakysiu savo tą toliau, nei sugraut šitą vaizdą jūsų akysia su brutaliu realybės šaltu kibiru. Bet iš tikrųjų tai mus skiria per daug tūkstančių kilometrų, kad galėtum nusifilmuot ramiai ir gražiai. Šiai dienai, taip, pandemija suardė mūsų planus būti fiziškai arti vienas kito, kas daro visą įrašinėjimą sudėtingų. Plus mes turime laikytis atstumų reikalavimų ir visų kitų dalykų. Mes visgi nesame muzikos žvaigždės, kurios, na, gali turėti tiesioginės televizijos transliacijas. Mes esam paprasti žmonės įrašinėjantys podcastą. Čia buvo labiausiai politkorektiškas atkalbėjimas nuo pornografijos filmavimo. Ačiū Jums. Numeris 2. Laukiam epizodo apie okultinį onanizmą Lietuvoje. Audrius iš, noriu pasakyti, Kauno.
Audrius iš Kauno. Tomas šiandien labai yra toks neapsisprendęs dėl žmonių buvimo vietos, kurie randasi. Ar čia tokį plausible deniability ieškai akcento kažkokio? Nu, jis ten nėra parašyta, iš kur jis yra. Aš tik tai dedukcijos keliu. Atmetiau 191 valstybę ir su triangulavau iki vieno miesto Lietuvoje. Tai čia, žinai, paklaidą pasilieku. Jeigu darysim savo video turinio, tai pirmasis video turinio epizodas bus apie okultinį nanizmą. Tikrai. O, bold promises. Labai griežti pažadai iš šio vietoj. Solo. Valandą laiką tiesiog. Solo ansamblis. Norėtų vieną miskoncepciją klarifikuot, taip pat venkim barbarizmų, ne taip kaip aš, kad aną kartą mes šnekėjom apie okultinį anonizmą, o ne onanizmą, bet turiu nuojautą, kad Audriau, tu tai jau žinojai. Turiu klausimą, koks, ar yra skirtumas tarp onanizmo ir anonizmo, nes onanizmas skamba kaip susijęs su ona būtų, o anonizmas su anonimais gal ar... QAnonu. Labai geras klausimas vėliau. Onanas buvo Nojaus sūnus, čia yra biblinis veikėjas. Ir iš čia ir ėmėsi šitas žodis. O anonizmas, įtarų naujadaras, turbūt reiškia tą patį tik anonimiškai. O čia patvirtinta, kad onanas, o ne onanas? Jo. Taip pat kaip Audrius iš Kauno, taip pat ir patvirtinta štai. Jo. Kaip konanas, taip onanas. Konanizma. Tai gal kaunonizma? Kaunonizmas. Šiaip atsakant Audriui, tai visiškai suprantu, nes aš irgi laukiu epizodą apie okultinį onanizmą Lietuvoje. Tai... Kažkas turės apsijant. Jo, jo. Negali tuščia šitą dirvą likti. Akivaizdžiai yra niša Lietuvoje. Numeris vienas. Kas bendro tarp šikšnosparnių, Musolinio ir Viktorio Kulvinsko? Kabėjimas žemyn galvą. Ieva iš internetų. Nu gražu. Čia toks tamsesnis Ieva. Man tik, iš tikrųjų, aš tą komentarą buvau skaitęs prieš tai, bet tik dabar susidėjo visi galai. Nes kodėl Musolinis kabo irgi. Taip, geras. Ne. Tik verta pažymėti, kad tai buvo vizualika perteiktas. Taip, taip. Turtinga vizualika atmieštas komentaras. Ir, nu jo, jis toks paliko įspūdį. Ieva buvo padėjusi komentarų, kur Musolinis kabėjo? Ne, ten... Ten buvo raumeningų vyrų rankos. Taip, trys rankos viena kitoje. Šiaip tikrai, manau, Povas galėtų daugiausiai papasakot apie vat, Viktoro Kulvinsko kabėjimą žemingavo, nes jis turi ir gifų gražių pasidarius, kurių kažkodėl neišeina parsisūs Povalai. Taip. Kažką reiks dėl to daryti. Kodėl aš vienas turiu tokį lobį. Ne, tokį lobį nešiotis. Čia, na, vos neeina link to, kad yra einama Lietuvoje prie Viktoro Kulvinsko judėjimo pradžios. A, ir cool, ir win, ane? Taip, win. Cool, win. Antro net nebuvau supratęs žodžių. Vaja. I mean. Ar kiekvieną savaitę mes atrasim kažką naujo apie Kulvinską? Tai tikiuos, kad ne. Viktoras Kulvinskas ant savo varganų pečių vienas neša visos Lietuvos memų potencialą 100 kartų aukščiau. 100 kartų. To, ką žin, Viktorą galima laikyti raganium? Čiuju. Kam tikra prasme, galvo, tai... Ekscentriškas, raugintais kopūstais gydyti siūlo. Ir jisgi yra, nu, ta prasme, man rods, turi žinio kažkokį tai titulą, netgi ten oficialų, bent jau kokį nors, tai, nežinau, pastoriaus kaip minimum. Grand Wizard? O kas duoda tokius statusus? Pauk, Alisterio Kraulio hebra tikriausiai duotų, ne, kokį Grand Wizard ne, tokia iš 2-3 karaidžių tokia organizacija. Ajo, jo, Grand gerai. Wizards. Kosminių kontaktų klubas. Kosminių kontaktų klubas. Tikrai. Aš nenusteptau, jeigu pasirodytų, kad Viktoras šiaip baigė kažkuros tai raganių mokyklos laidą arba žinių dar, aha, buvo tokios mokyklos. Dar prie trečio tarpo dalyjimo dar.
Kartu su Donelaičiu blaivino Lietuvą. Taip. Jis Donelaičiu tai, mokino blaivinti. O prieš tai surfino su Husovijanu kartu. Klausytoja ar klausytojų, už kiekvieną like ir subscribe Viliui išauga naujas plaukas ūsuose. Jei patinka, sharing, komentuok ir rašyk reviewsą Apple Podcasts. Tokiu būdu mums aiškiau, kokios temos jums įdomiausios ir šiaip. Glosto širdutę. Tai va, tokie ir herojai. Ir krašto apsaugos ministerijos puslapį radau tokį labai šitų herojų ir galbūt netgi tų, kurie turėjo ir pasiaukoti vertą sakinį, kuris sako, kad Lietuvos valstybės atkūrimas ir nauji gyvenimo iššūkiai padėjo atsiskleisti asmenybėms, kurios save realizuodamos turėjo sumokėti aukščiausią ir dažnai tragišką kainą, bet taip pelnomas nemirtingumas. Ir manau, kad šitos istorijos ir padaro šitus visus herojus pakankamai nemirtingais. Nu, Peseckui net mirt nereikėjo, žinai. Jis literaliai nemirtingas buvo. Mažai žinomas. Jis vis dar gyvena Čikagoje. Aprašymas, kurį davai, ir pristatymas aviacijos Lietuvoje, man kažkokia prasme primena programavimą ir IT sferą. Mhm. Ankstyvų 2000-ųjų iki dabar, kur paprastas žmogus gali, nu jau ne tiek, jau ne tokiu lygiu, bet gali pasiekti labai daug. Tie lakūnai patys sau taisė lėktuvus, patys kūrė tuos lėktuvus, inžinieriai, nes lėktuvai buvo gana paprasti. Neturėjai būt 30 metų patirtį turintis ekspertas, kuris žinos ne tik tai fiziką labai puikiai, bet ir elektroniką ir kažkokias sudėtingas sistemas. Tai buvo medžio, metalo ir drobės gabalas, kur gedimai buvo ant tiek paprasti, kad tu pats galėjai susitaisyti. Skrydžio metu panašu. Net gesyt variklio nereikia. Taip, Peseckas 6 klases buvo baigęs, tai realinės mokyklos. Tai... Ar jūs įsivaizduojat, kad dabar 21 amžiui Lietuva savo lėktuvą sukūra? Good point, nes tiesą pasakius labai sunkiai. Tas visai stebina, kad būtent tarpukario laikotarpiu šalis neturinti būtent inžinerinės tradicijos kažkokios didelis, galėjo sukurti savo lėktuvą, savo kokybišką lėktuvą. 3 lėktuvus sukūrė Dapkevičius. 3 dobius. Jo. 3 dobius. 3 dobius. Adobius. Šiaip ta... Yra tekę skaityti, kad kai sovietai užėmė Lietuvą, galiausiai lietuviško dizaino lėktuvus perėmė į Raudonąją armiją ir jeigu neklystų, vystė toliau tos pačius projektus. Kodėl ne? Tai klausimas, kiek toli būtų buvę galima nueiti iš tikrųjų su visais šitais dalykais. Ir man yra labai gražu, kaip turbūt Vilius tai ir minėjo, kad pati sritis yra tokia jauna ir mes neturėjom tokių, arba aš klystu, aš nežinau, kur tokių viražų ir tokių pasiekimų mes patys kaip lietuviai turėjom ir kuo mes galim pasigirti. Ir aš manau, kad nepelnytai yra per tyliai kalbama, pavyzdžiui, apie tokius dalykus ir turbūt todėl ir padarėm šitą epizodą. Gali būti Šimkus, gali būti Peseckas, gali būti tas bičias, kuris Čekui Jėgeriui... Vogė telefono. Ne, tas... Variklį nusivilko paskui. Ne, tas, kuris 1,5 milijono norėjo už misiją pagerinti garsą greitį. Tai apie jį ir nežino niekas. Nežinok, apie jį filmą padarėgi. Ir tai Hollywoodo filmas yra. Bet Čekas Jėgeris vis tiek yra žinomesnė pavardė. Ir jisai padarė tą, o ne tas bičias, kuris paprašė 1,5 milijono už tą misiją ir jo nepasirinko. Tu nepasipelnysi iš tos piloto profesijos, tai turi būti tokio idėjinės varomosios jėgos kažkiek iš tavęs, kad tu pasiektum tokius dalykus. Nu, tai Peseckas ant sparno nelipo už pinigus, jisai lipo, nes degė. Jo. Ir neturėjo išeities. Jis degė aistrą aviacijai. Tai tokia istorija, tokie du asmenys, kuriuos šiandien pasirinkau papasakot. Manau, kad tokių asmenų yra dar daugiau ir apie juos tikrai verta kalbėti ir manau, kad tikrai dar kalbėsim ateity. Gal ir kitos sritise mes dar turim labai daug apie ką šnekėti. Bet šiandien ačiū, kad klausėtės, buvo labai smagu. Istorija tikrai irgi neįlinė. Jeigu žinot kažkokių tokių žmonių, tai mes tikrai lauksim ir jūsų komentarų, ir jūsų žinučių, kurias galvom, kas yra labai faina, ir jūsų e-mailų ir visko. Tai nenustokit rašyti, mes nenustosim įrašinėti ir susitiksim kitam epizode. Iki. Iki. Ačiū. Iki.